Nu, konjus chačiapurė su kiaušinės. Sveiki gyvi. Šiandien yra 17 kelionės diena ir aš visai kuntik atplaukiau į Sakartvelą, Batumi miestą. Muniai niekada anksčiau neteko būti Sakartvele, tai Sakartvels yra mano 63 aplankyta valstybė. Šitą pažiūrėkit, naus štampuzas į mano pasą Batumi. Gražus štampas čia. Tai Batumis dar yra vadinams Juoduosios jūros Las Vegasu, nes čia yra daug kazinkių, naktinių klubų ir turtingų dėdžių. Tai manau, varom greitą, prasibėgsiam pro miestą, suvalgysiam kokį gruzinišką marmalą, o vakarį galbūt ir prasuksiam kokį kazinkį. Я видеоблогер. YouTube, television. Ну, я в Фейсбуке смотрю все время. Have Facebook? Ага. Я вот там перелистываю. Я YouTube. Ага. Знаешь YouTube? Да, мне эти приходят из Ютуба эти уведомления. А ты знаешь Летува? Летува. Литва? Литва. Летува. Конечно, я с Украины. А, украинский? Да, я с Украины. И знаете откуда? Я родилась в Сумской области. Reportaž. Tai kaip ten iš tikrųjų yra, ar čia yra Gruzija ar Sakartvels? Tai iš tikrųjų, aniai patys savi vadin Sakartvelu, nes Gruzija toks ir kaip ir rusiškas pavadinimas. Tai čia prieš 5 metus lietuvė nusprendė pradėti Gruziją vadinti Sakartvelu, būtent anų pavadinimu. Ir tuo pačiu, kaip ir susitarėms, turėjo galioti, kad patys kartveliečiai lietuvius pradėti vadinti ne Litva, bet Lietuva. Neaišku, ar kas nors taip vadin, bet toks turėjo būti susitarėms, vieni pradėti kitus vadinti Sakartvelu ir Lietuva. Tai va, dėl to mes vadinam Sakartvelu. А как ты сказать Грузия и Сакартвела? Или Сакартвела? Я не знаю, пока я плохо знаю грузинский, мало, так чуть-чуть. Я раньше в комитете комсомола отжали и секретарь-машинистка печатала. Тогда было все на русском языке, писалось Грузия. А сейчас я вот не понимаю, то Георгия, то Сакартвела. И я не знаю. Спасибо. Да. Спасибо вам. Для кофе. Ох, спасибо. Для кофе. Спасибо. Дай Бог вам здоровья и счастья. И чтобы было мирно, как-то надо. Счастливо. Спасибо. Как вас зовут? Паулюс. А меня Мария. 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 Капланян по бывшему мужу. Очень опасный. Все, спасибо. Спасибо. Мария. Спасибо, Пауля. А как фамилия? Самошка. Самошка. Самошка, да. А моей маме вот это дедушке дали фамилию Шкурка. Шкурка? Ага. Ну, итальянка вам
Счастливо. Susipažinau su Marija, visai netyčia jau pro šalį, sako, prisėsk, pat pasikveit prisėsti. Iš tikrųjų, taip nuoširdžiai, aš visko išklausiau, ko man muniai sakė. Posi procent supratau visos kalbos. Nu, bet. Šiaip iš tikrųjų čia visai prabangiai atrodo tas Batumis. Ir dabar dar yra apie plus 10 laipsnių šilumos. Tai man su tas triukiai runteik per karštą. Bet jau ten į ton savo seną ploną nesinor šokti. Varysiu su tą savo 6 likinis triukį. Tai gera, dabar iš tikrųjų reikėtų jaučiu nuvaryti, išsiimti kažkur pinigų, kad turėčiau grinų. Ir esu labai alkans. Gal kažkur galėčiau prasokti hačiapurį veiną sudaužyti. Ai, šiaip dar išvažiuojant iš keltą, iš tikrųjų biški bijojau vesti mašiną, nes vėl ten 3 ar 4 naktis nebuvo užvestų, gal plaukiam. Tai taip atsisėdojau mašiną, buvau baisę vesti, bet užsived, viskas gerai. Easy. Ir čia pinigų prašyčiau, ponai. Angliški. 2,2,1,7. Nu gal pasiimkim kokį 50 eurasikų. Man taip reikia pinigų, kitai flexing negaliu be jų. Tai pasiėmiau 150 Sakartvelo larių, kas yra 5 eurasikų. Na, o šaibos atrodo va taip. Visai tokie gražus pinigėlė. Gatvės muzikontų čia ir šiaip visai gražia dainon. Matos, kad nemoku groti su tą gitarėlį, bet kažkon brūžien ir visai gerai gaunas. Reikėtų dar prisiminti, kad dabar yra žiemos metas. Čia kadangi yra kurortas prie jūros, tai daugiausia žmonių čia aišku vasarą atvar. Nors ir dabar pakankama šilta, bet apsižvalgius aplinkau, realiai neįveina tokį šitą transporto priemonį nėra išnuomota. Ten kažkur tolumo veino veito muzikėlį baldėlėn, bet šiaip ta aikštė absoliuti tuštuma. Čia tokia biškai įdomesnė, kaip skulptūra. Ana, kas 10 minučių, tai 2 žmonės taip susijungia ir susiliet ir prasisker. Pavyzdžiui, pastovėjau 10 minučių, galite pažiūrėti įrašką, kaip atrodo, tarkim įdomi. Bet čia užano jau tapis Batumiaus simbolis, apžvalgos rats. Nėra ne vien žmogaus tame apžvalgos rate, bet mes jau čia būsim pirmieji ir vienintelė prasisukiant. Nuvarom končią daugiau veiks, sukamės. Hello, one ticket please. Thank you.
Viens prasisukėms 3 eurą te kainavo. Teik pigiai. Čia ano net nesustabdo. Ta prasme, suvės laik važiuojant turi iššokti važiuojant. Yes, sir. Trys euriuką. Žiauriai pigiai. Bet kas keist, kad nesustabdo. Nu. Aišku, ir liets. Nepalyginti su tom, kur Indijos sukaus. Ten kur kosminį greičių. Šitą jaudoji jūra. Aš čia praleidau paskutinį savo 85 valandas. Eina savo. Punta ten kaip tik kelt sto. Vilnius. Ryto vakarį išplauk. Vien pasėdės, plauks toliau. Šiaip iš tikrųjų visai rats, katras yra atidars. Dabar dažniausiai kažkur Europo tai visus uždarus sanus daro. Turbūt dėl saugom. O čia atidaryts visai paėlė. Tienunta to pusė vėsas centriuks matos šveit. Šiaip didelis tas Batumis. Šiaip pačiam Batumį gyven netol 200 000, 180 berods. Nu tokį, kaip Klaipėda. Kažin, į kokį aukštį mes čia pakilnam. Aukšto visai. Vartą uždaryti normalią. Uždaryti. Nu visai keista. Nesigail tus 3 eurus čia ištaškis visai. Thank you. Can you please tell me where can I get khachapuri? Khachapuri, Piazza, I guess. Piazza. Do you know the name? Can you show me? This the road. Ah, Okay? the church. Okay, thank you. Geriausias chačiapuris. Sakė, varyt ten prie bokšto, prie bažnyčios. Varom. Varom į chačiapurį paieškas. Ai, tai vo, ko nunsa turėjai omeny, muniai sakydams, ruodi su rankom bokštą. Tai vo, katras čia bokštas. Reiškia, prie to bokšto kažkur ten jau kep, jau žaudu. Jau toksa, bulkas kvaps parien, kap nutelšiau kepyklas. Gali būti, kad čia Mimino Hinkali kebab. Chačiapuri BBQ. Ok, aš norėčiau laukti čia pavalgyti, nenoriu ton vėdą eiti. Maybe I can sit outside? Or inside only now? Inside. Okay, no problem. Do you have khachapuri? Yes. Khachapuri, Ajarian, Mediterranean, and Magreli. Which is most popular? Ajarian? Ajarian. Okay. This cheese and egg.
Cheese and egg. Yes. Okay, I'll take one. One. Okay. Yeah, that's Big, all. small. Small one. Okay. Just. Maybe you have lemonade. Yes. Okay, take this one. This harpoon. Yes, okay. Toks šitas potėlis, hačiapūrių spotas. Nu, kokį visai gerveitėlį. Muniai gal biški per prabangi, bet kokį pasiūlį, o ten turėjau varyti. Tarhūnas. Iš tikrųjų, jis net nėra skanus. Atvažiavo mano hačiapūris. Sakė, tas ir pats pagrindinis, pats populiariausias. Kiaušinis, sūris, sveistas ir bulka. Первым скосnis. Iš tikrųjų, nieko čia nėra ypatinga. Tiesiog sūris su bulka. Bet kad valgyt noriu, už tūną tikrai geriau. Paskutinis kosnis. Nu kon, prikirtau. Tas limonadaizeris ir hačiapūris išvis kainavo beveik 7 eurų. Nebrangiai čia. YouTuber. I'm gonna be. Maybe one day. You will be. Actually. Wanna be YouTuber? You wanna be? No, I mean you wanna be YouTuber, no? I'm not YouTuber. Where are you from? I'm from Lithuania. Lithuania. Do you know where is it? I know it just for one reason. Because of? Because of Cristiano Ronaldo have more goals in your country. That's it only. How many he scored? I don't know, but most of his goal in your country actually. So I'm sorry for that. Hello, we have a new YouTuber now. Hello. He records me in his camera and I'm recording him also. So what's your name, sir? Paulius Paulius. From Lithuania, beautiful country in the world. I want to visit her. I'll visit it one day, inshallah. So I'm happy with Mr. Paulius. Paulos. And you? My name is Amir. You can say Amir. it. Yeah. And you from? I'm from Saudi Arabia. Saudi Arabia? Yeah, Saudi Arabia. Really? Yeah. Thank you. Okay, so do you have a channel? So Not Instagram, yet. YouTube? Not yet. So now it's your I'm first just- vlog. Yeah, I'm just recording for my family. If it's like going well, maybe I will share it. You're doing great. You're doing I great. hope that. Thank you. See you. See you. Subscribe his channel and give him follow. Subscribe, Paulius Samoska. Paulo Samoska. Maybe you can try to say a few words in my language. It's good words or bad words? Yeah, because I start every video with these words. So it's like, hello, how you doing? Yeah. What's the words? But it's nu kon jūs. No conius. Yeah, it's easy. It means, hey, how are you? And then I add one word, so maybe nu kon jūs Gruzina. Can you say nu kon jūs Gruzina? It's difficult. Gruzina. Gruzina. Yeah. Okay, but can you try one more time to my camera? Nu kon jūs Gruzina. No conius Gruzina. Nice. So كيف الحال جورجيا؟ كيف حال
كيف الحال جورجيا؟ That mean, how are you, Georgia? كيف Yeah. الحال؟ مرحبا كيف الحال جورجيا? مرحبا كيف الحال جورجيا؟ Yeah, it's good. Correct? Yeah, it's correct. So nice to meet you. Okay. See you. See you in Lithuania, no? One day. Thank you. Oh, the first one. Wow. 270. Wow. Not too bad. No, you're famous. More than 100 kids famous immediately. You should Trip by car from my country. from your country to here. Lithuania. No, I came with an airplane. How you came by car? It's difficult. Possible. Okay. Triple. Was nice to meet you. Nice to meet you, Mr. Polos. Polos, correct. Okay, see you. Sutikau dar vieną youtuberį. Nu, youtuberis katras dar neturi savo kanalą, bet sakė, norėtų tokį turėti. Tikiuosi, man pavyks. Gal aš bus pačiam pirmajam mano vidosikį. И концерт да jau čia bus kažkoks. Šiaip žinau, dar ko norėjau pasakyti, kad kaip susitink du turiniaus kūrėja ir labai sunku bendrauti. Nes vienas išsitrau kamerą, kits išsitrau kamerą ir tada dar turi su žmogum bendrauti. Tai žodžiu, į savo kamerą, į ano kamerą ir dar kartas norės ir anam į akis pažiūrėti. Tai gaunas tu turi su trijas asmenim bendrauti vienu metu. Tai toks filmuoju čia, Žodžiu, sudėtingas ir dalyks kalbėtis. Tai aš iš tikrųjų dar niekur nevažinėjau, iššokau iš keltą ir čia sustojau. Pasivaikščiau aplinkau. Manau, galim šokti į pasatoklį, biškį pralėkti toliau. Pažiūrėsim kažkur ir modernesnį miestą vietą. Tai varom ten pažiūrėti Kazinį. Iš tikrųjų net nežinau, ar čia buvo mokama ar nemokama vieta. Stačiau tom pasatoklį ir viskas. Baudų nėra. Pažiūrėkit, kaip gražu. Tai jūs tik pažiūrėkite, kur mes atvykom su pasatokliu. Pasatokliu, tu pažiūrėk, kur atsidūrė. Las Vegas. Tai jo, atvariau dabar į visišką kietą miesto vietą. Na, aišku, nėra toli, bet vaizdėlis visiškai kitoks, ypač naktį. Aš esu buvęs Las Vegas, tai galiu pasakyti, vaizdas tikrai ir ganėtina panašus. Vien dėl tų šviesų. Pažiūrėkit, kokį šviesėlis. Tik vien skirtams, kad Las Vegas visi su superkaras važinėja su Lamborghinės, o čia su dviračiais.
kap išgersti šaliais pavadinimą Sakartvels. Tikra, netoks vaizdas galvo susidaro. Visiškai negalau, kad toks Batumis gali būti. Žinojau, kad čia toks biški fancy, bet kad taip iš tikrųjų gera atrodo. Tai nesitikėjau. Tai čia kiekvienas kažkoks didesnis viešbutis turi ir savo kazino. Šita biljonierių viešbutis ir kazino. Billionaire. Čia toks atelts yra ir labai daug kalbų visokių prirašyta pasisveikinimo. Sveiki. Sveiki. Vegas, Las Vegas. Tikra, čia norėčiau sugrįžti vasaros metu, dabar žmonių žiaurė maža. Bet ką bebūtų, susiradau patį populiariausią kazino Batumi, Eclipse Casino. Tai šiaip aš jūsų neskatinu žaisti, bet aš pats nueisiu prasokti. Kokį tracoką prabliausiam įvarysiam numėjimeigoti. Lekam su pasatu į kazinkį. Ką žinai, nors vien žmogus to pasat ir važiavęs į kazino, ko nelabai tikėčiau. Šitą čia poka ir jeigu matot tus šveičiančius pastatus, tai šitą ekrans. Va čia yra Mono kazinkė. Eclipse, the best casino! Bičiulė, man tik reik žinoti, ar jūs esat pasiruošę pamatyti, ką aš laimu milijoną. Milijoną dolerių. Milijoną ko? Pinigų. Casino? Yes, first time. Sveiki atvykiam. Užsiregistravau kuntik, įleido. Biškėlį užtruko, gal užsireginau, bet viskas ok. Atvažiavau prie pirmo į stalą, neleid filmuoti, žinokit. Jau 2 kartus paprašė ištrinti video. Tai bandau vis tiek paslapčiam. Jeigu laimės, aš jums iškart pranešu. Nesisek. Man jau biški stresas. Pralošiau jau 6 eurus. 30 eurų esi sėdėjęs į kortelį. Nežinau, ko daryti. Geras svarbu laiku sustoti. Pralošiau jau 8 eurus, varau nuo to aparatą kitur. Nebegaliu. Geras, sėdam prie kito aparatą. Bandom iš naujo. Aš nieko nelaimu. Jau pralošiau pos pinigų 15 eurų nebeturiu. Nežinau, ko daryti, ką atsilošti. Laimėjau!
Pabandom padvigubinti, žiūrėkit. Norėjau padvigubinti, likau ant ledą. Hei, 10 eurų laimėjau. 10 eurų. Dar 4 eurus. Čia žiaurė geras aparats, reikia to lošti toliau. Tik pasakiau, kad žiaurė geras sekas. Viskas, baigas, pinigą vėl 6 eurų lieka. Lieka 6 eurų. Paskutinė 3 eurų, viskas arba nieko. Paskutinis sukiems už 4. Žiūrėk yra. Koks aš kaušas. Pralošiau 30 eurų kontį. Mano balansas 0. Įėjau kap laimėtos, išeinu kap ubagas. Aš išėjau ubagas. Pralošiau. Visko ant ko įsidėjau. Tracok įsidėjau, tracok sumaudžiau. Ir kas sugalvoja tus kazino, aš nesuprantu. Ta prasme, tai net nebuvo smagu. Aš išėjau, aš net nesilinksminau visai. Atėjau, paspaudžiau, pis, 30 kartų paspaudžiau, 30 eurų. Sveiki atvykę, viso gero. Žinot, kokių 2 dalykų niekados gyvenime nebedarysiu, tai nebebėgsiu maratonų ir nebeisiu į kazino. O, ką papras gyvenėms. O, ką smagiai gyvensiam. Šiaip Batumis palyginsiu ir labai pigus. Pasėmiau viešbutį. Atrodo visai neblogas. Už 15 eurų. Pagaliau, po 11 vakarą aš savo viešbutanį už 15 eurų. Pažiūrėkit, gauni toj kambarį už 15 eurų. 15 aukštį be to. Jo, tai aš varau maudytis, varau miegoti, o ryto tęsiam kelionį. Nu, tai žodžiu, susitiksim už kelių sekundžių labanaktis. Labas rytas, mėlėjai brangieji. Šiaip atsikėliau labai geros nuotaikas, bet paskiau atsiminiau, kad pralošiau 30 eurų vakar. Tokis ir nuotaikas. O kur mes lekam šiandien? Šiaip varom šiandien į visai tokį ypatingą vietą, sakyčiau, tai varom į Boržomį miestą. Varom į miestą, katram ir išgaunams Boržomis, mineralinis. Tas mineralinis, katron ne vis mėgst, nes on autorto iki savotišką skonį. Ir jo, mes šiandien ten nuvažiausiam ir turėsim galimybę paragauti originalaus vandens, ne iš parduotuvės, bet teisę iš gręžiniaus tėviščio. Pasiorpsiam, padegustausiam, pažiūrėsim, kap skonis. Tai iki Boržomiaus yra apie 300 km, tai su pasatokliu čia bus labai ilga kelionė. Nu, bet judėt reikia. Pas mane dabar yra 10 valandą rytą ir 11 laipsnių šilumos. Tai čia prie Juodosios jūros kronta tikrai yra šilta, nes tiesiog nuo jūros ateina ta šiluma, bet dabar važiuosim biškį toliau, teks pakelti į kalnus. Galbūt sutiksim pirmąjį sniegelį. O mona, pasatoklis, pasačiokas, gražuolis pomidorčikas. Unta, numestas gražiau ant gatvės. Pasatan, bet visai gerai atrodo, ne? Nu nesakykit, tikra gražus.
Kažkas davė rekomendacijų, kad, sako, reikėtų ratus nusidažyti. Šiaip gerai idėja. Jeigu čia nupuščiau sidabrinį spalvą, turėtų vaizdėlis biškai pasikeisti. Nu, jeigu užsives ir šiandien nuveš muni iki Boržomiaus, bus pasaka. Pabučiau su įkapotu. Tai trumpesnių kelių, nors ir rodo tik tą 215 km, bet važiuoti 4,5 valandas. Gali važiuoti kitų kelių ilgesnių, bet greitesnių, bet ten vien tik autostrada, nelabai nori to autostradą lėkti. Tai bandysim važiuoti trumpesnių, bet ilgesnių. Pasatono užvedimas. Yes! Lengva, lengva! Iš parkingą išsisokti su tauva ir be stiprintovo. Vis dar toks mažas iššūkėlis. Žiūrėkit, arklė gatvėje ganos tiesiog. Arkliuko, bet kokie gražūs. Kas per kelias? Wow. Nuvažiavau kokį 80 km gal. Bet kaip greita keitas vaizdas. Ten, kur išvažiavau iš Batumiaus, visiškai nebuvau sniego. O kas čia prasidėjo? Kas čia prasidėjo? Jo, po biškį keitas temperatūra, keitas kraštovaizdžia. Sneigs faine, bet tikiuosi kažkur nebus ten kelias uždaryts aukšta. Nes jeigu reikės nuvažiuoti kiek 150 km ir paskui apsisokti, nu, šypsenas mano veidį nepamatysit. Bet po kol kas smagiai važiuojas šitas keliukas, gal dar jokių nesąmonių nevyksta aplinko. Pasatočnik! Reik lėkti toliau, nes nesinori ten naktais metu nuvažiuoti. Ta prasme, norėjau biškį ant špricų greičiau išlėkti, o kadangi nėra vair stiprintovo, tai nespėjau vis vairs atsisokti. Pažiūrėkit, aš čia šitą kun tik buvau užvažiavęs. Niek nepametėm, nebėr ko be pamesti. Varom. Ko čia dar? Žiūrėkit, šito vieto specialiai griauna akmenis, kad ir jau čia yra rizikingi nugriūti. Kap aš nenoriu važiuoti per tus akmenis, kur ir nuvertė ant žemės. Atrodo, iškart padom galiu prarybinti. Šiaip apskrita čia važiuojant, gatvės yra nemaža tokių akmenų. Nukritė nu tos akmenų seinas, o pas mane čia ant to Passat padongas. Jaučiu ir beleko senom. Ten dar gal jaučiu Lenins nemokama dalien, kur nors padongas darbovietė, jaučiu tada ir tos padongas gautas, užmautas. Tik 60 metų senom. Tai bais. Ei! A čia rimta! Pažiūrėk. Lenino keliais.
Nežinau, jeigu man pavyks pasiekti tikslą, kokius 3 litrus to bardžiumiaus išgers iš karto ant veitas ir dar į mašiną įpils. Где? Здесь? Там большой снег, большой снег. Дорога нету, закрыта. Hi, Hello. where are you going? Hey, I'm going to Borjomi. No, It's closed? Closed because there is very big snow. Okay, in which part is closed? This road, there is one road, and this road is go down in Batumi and go. From Borjo. Kutaisi? Yeah, Kutaisi. Okay, thank you. Primeskėt uždaryt skels. Aš 100 kilometrų nuvažiavau. Kas šiandien Boržiomiaus negers? Aš negersiu. Savo. Žodžiu, atlikiau čia štai tokį miestelį. Ir ten biškai pavažiavau, iškart policija sustabdė. Sako, jokių būdų, seneli, uždaryta. Eina savo. Kiek aš važiavau laiką? Ok, apie 2 valandas. Ta prasme, kodėl per Google Maps'ą nerodo, kad uždaryts kelias? Turėtų būti normal. Pūkšt, bloks, negali važiuoti. Niek nebuvo. Nežinau, esu visiško nevilti. Net nežinau, kas blogiau, ar 30 eurų pralošti, ar nuvažiuoti 100 km ir apsisokti atgal. Ko, nežinau, reikėtų nusipirkti kažko. Čia šitą munito vietą sustabdė, o tą ten teisė pareigūns. Tai endavo bent pasivaikščioti. Hello, good day. Oh, You have coffee? oh, Good. sorry. Спасибо. Buvo atsigerta kavytės, pataisyti nuotaikėliai, o dabar tikriausia, pažiūrėkit, šaligatvis kiek sniego. O dabar tikriausia, lėksim tiesiog atgal, iš kur atvažiavėm. Tai dabar pas mane jau yra posi 3 dienos mets. Dabar turėčiau grįžti atgal, rodo 90 km, 2 valandas. Ir paskiau dar papildom 300 km, beveik 4 valandas. Nežinau, ar šiandien pavyks. Bet kad turiu grįžti atgal, tai ir faktas, kai blynas, neiškepęs, prarūgęs, pratrydęs. Vienas geras dalyks, kad čia ir bent jau gražu.
Nu, ta prasme, čia ir neįtikėtin, pažiūrėk, sneigs, jauds, balts, medžiai, balti, jaud. Mūnei šiau metu važiavom kas? Važiavom stogs. O šiandien deina prasidėjo linksmybėm, o smagu, o linksma, un špricų su pasat per sniegą. Nu ir kas iš to? Niek, važiuojam atgal. Smorglį nusišlostom įdedam. Tesla. Norėčiau dabar važiuoti garsę pipinti, bet ką ta pipinį irgi neveik. Žodžiu, jau beveik grįžau vės kelią atgal. Tai jo, dabar vienintelis kelias iš Batumiaus yra vo tik tas. Nes šiaip ir du keliai. Ten daug atrau mes važiavom šiandien ryt. Ir dabar tas, kas rau važiaujam šiandien vakarį. Viskas du keliai. Ir čia nėra taip, kad aš noriu tiesiog į ton Boržom miestų nuvažiuoti. Aš norėjau toliau važiuoti. Nu, būčiau užsuoks į Boržom ir paskui būčiau varsi link sostinės ir link Azerbaidžiano. Bet kadangi yra uždaryta, tai turiu daryti per kietą kelią. Plans tas pats, tiesiog kits kelias. Oi. Pažiūrėkit, ikon pavirta pomidorčiks. Žodžiu, važiavau, iki gol turėjau dar jėgų, bet jau dabar ir 7 valandą vakar ir aš stabdau. Esu iš tikrųjų jau visai pripat Bordžiomiaus, apie 20 km liek, bet nebevažiuoju, ten čia buvo didesnis miestas, tai pasilieksiu čia. Panašu, kad čia šitą ir mėgos kažkokią aikštelę radau nuo šalesnį. Tai šiandien išvės apie 500 km. Man atrodo, tokios didelios dainos neturėjau dar niekados. Taip netgi gaila buvo gal to pomidor, kad teikuns kankinas vargšis. Tai aš šiandien čia irgi nieko nepersistengsiu. Šitą kažkokių bulkučių turiu nusipirks. Šausiu tų bulkučių ir jaučiu varys mėgoti. Žiaurė sunki diena šiandien, nervojausi ir paskui tiesiog tylumą važiavau visas 5 valandas ar kiek, čia nežinau. Tai tikiuosi, rytoj bus geresnė diena, o dabar tiesiog ilsėtis. Susitinkam rytoj už kelių sekundžių, labanaktis. Žinot kon, jaučiu, kad galiu savo konstatauti tokį dalyką, kad tikriausia nebemėgos aš mašino nekados. Dabar čia laukia yra apie -5 laipsnius. Neįmanoma, visiškai neįmanoma mėgoti tą mašiną. Koks 4 kartus buvau atsikėlti tiesiog užsivesti mašiną. O, šukusenėlę turim tokią, naują metinę. Tai kur aš atsikėliau va čia. Yra 20 km iki Monato tikslą Bordžiomiaus. Nu šitą prisiperk Mercedesų, reik paskiau tempti. Geriau su Vagenu. O, Vagenas! Bordžiomiai! Man atrodo, panašu atvažiavom į Bordžiomiai. Žiūrėkit, čia važiuojant gatvį, o, unta irgi su Bordžiomiai. Važiuojant gatvį tiesiog jau pakelė pardavinė Bordžiomiai. Bambalės, pakuotėm, tiesiog prie gatvės. O čia yra Bordžiomis. Atvažiavom. Tai pasatoną paleiktam čia ir pasiemam tiesiog paudėlį. Nes mes atvažiavom į Bordžomį mineralinio sostinį. Tai šiandien vis dieną gersiam vien tik tą mineralinį. Tai štai,
Bordžiomi miestėlis. Čia toks kaip ir pats centras. Nu, tas centras ir žiauriai mažas tas miestėlis, iš tikrųjų. Keletą gatvių, tiesiog toks pagrindinis kelias. Tai čia mes biškėlį nusileisim, tu jau žemiau. Ir ten žemiau turėtų būti centrinis Boržomiaus parkas, kur yra galimybė atsigerti vandens. Tai į kuprėnį aš esu įsidėjęs dar ir šortus su rankšluosčiu. Nes kažkur toliau paėjus tur būti tos karštas versmis, kur tu gali įlysti ir biškį pasimaudyti. Atsileipimą internete žiauriai tragiški. Visi sako, oi, tai čia turėjo būti šelts vandau, bet jis nėra net šelts, atsiet šalts žiauriai vandau. Nu, nueisim, pažiūrėsim, ar ten veika, neveika, ar ten maudysi visą, nesimaudysim. Bet pasiruošęs esu. Paskiau, kaip čia sugrįšim atgal, reikės šokti į kažkokį pavalgymo veitą, susileisti chinkalį, sakartvelišką chinkaliuką. Jau visai netoliai parką, pažiūrėkit, iš tikrųjų labai daug žmonių ir gali nusipirkti bambaliuzą, prisipėlti vandens. O, čia pasirodo, reikia susimokėti. Ticket. Yes, one. Thank you. Thank you. Sveiki atvykę į Boržomį vandens parką. Įėjams 5 lariai, tai čia, nu, apie €50. O teik mes sumokėjom. Bordžiomi istorinis parkas. Gera, šitos vės dekoracijas maniai nėra įdomu. Man daugėt atsigerti. Ok, tai čia šita pirmasis tas šaltinis 1863 metas buvo pastatyts. 1803. Ir dabar šitą galima ateiti, nu irgi atsigerti. Ok, dabar jį tiesiog krans, nu gera, čia ir viskas uždengta. Pirmoji paskirtas to vandeniaus, tai buvo tiesiog medicininį. Atseit, unsą turėjo kažkokių gydymo galių, a ne žmonės tikėjai, tai čia buvo medicininiais tikslais pradėtas gerti tas vanduo. Žiūrėkit, matot, biški kyl nugara, tai jums jau ir šelts. Pirmasis Bordžomis! Kap smerd! Skonis grina, kaip tiek ir to Bordžomios. Grins, sens gerstas paracetamolinis Bordžomis. O čia šitą dar pasirodo pripatį įėjimo buvo pirmasis Bordžomiaus, nu, tas fabriks vadinams. Čia šitą pelstydavo į butelius. Pirmasis Bordžominas. Tik dabar ir remontas. Strojkis vyksta. Biškėlį kiškiam nosį. Gerai, biškėlį atsigaivinom, o dabar varom pažiūrėti tų terminių baseinų. Visai norėčiau iššokti. Sena besimaudžia, o bištus pažastoks išsiplauti. O ten iki tų baseinų dabar irgi apie 1,5 kilometrų, man atrodo, reikės varyti. Bet niek, geras orėlis pasivaikščiosiam. Žiūrėk, koks žaidėjams. Toy box.
Hi. Can I try? I have to throw 3? All. All. That's all. 10. Minimum 8 balloon. 8 balloons. And what can I win? What is the prize? Price. This. I can choose? Okay, I will try. This Kalari. 10 laris, yes? Okay. It is difficult or easy? Pabandysim. 10 strėlyčių, 8 balionus reikia nušauti. That's all 5. 5. This all. Right. Is it heavy? This Kalari, Kalari. Ah, but is it heavy? Can I touch? No problem. Ai, čia lengvas. Easy, very easy. Okay, I try first balloons. Nu, pabandom. 8 balioną. Ah! Now I have to shoot all. Visur vis pataikyt. Chance. One more chance. Chance. Okay. Pabandom dar kartą. Ah! Yes! 1. 2. Ah! 3. Can I finish? Can I finish? Yes? Go, go. Okay. Ova! Ai, kiek nušau? 4 iš 12 tik ta. I wanna try this also, okay? Pabandysim ir tus. Vis reik nudaužti, ten į labą lengvi, man atrodo, kad numošu, žinokit, net nesunkiai. Strike! Gera, vėjas, galvoju bus lengviau. In the middle. Ah! Давай! Ah, nice try, viens tik tā liek. Okay, thank you. Thank you. Nedaug trūk. Žinau, dėl ko aš čia sustojau, nes norėjau atsilošti už tom kazino. Galvojau, čia bent jau išloš. Vėl pralošiau. Dar 6 eurus pralošiau. Tai kazinkė 32 Jėzus Marija, kamuniai nesisek. Nu kon, pagaliau atėjau. Matau, kažkoks vandenėlis likta ir garon. Pažiūrėsim. Cash desk. Hello. Oh, sorry. Oh, sorry. Can I go swim? How much? 15. Where can I change my clothes? Up? Okay. Pasirodo veik. Ir pasirodo mokams. Bet kainavo, 4 eurą, šiaip sakyčiau, 4 eurai. Šiaip kvapstai koks baisus. Bet gal čia ir normalus, kvaps tiesiog toks to vandens. Nes kaip gėrėm, irgi buvo toks pat kvaps. Tai aš galvoju, kad šitas vomžių toks kvaps, bet čia tikriausiai tas karštas vanduo tiesiog ir tokį kvapą ir viskas. Čia viskas yra teik paprasta, tiesiog dabar yra žiemos mets, tu čia turi eit persirinkti. Rengamės, kon. Einam.
Maudytis. Nu, kol pabandom. Čia, man atrodo, yra skirtingų temperatūrų. Ne, tas visai gers. O, tas jauč šilčiausias labiausiai garon. Bandysim jauč ton. Labiausiai tem. How is temperature? Good? Jetzt ist kalt. Cold? Da ist warm. Da ist warm. This one's warm. But the other one is cold, yes? Yes, und da ist very cold. It is the coldest one? Okay. Tai pabandom šilčiausiai jauč pirmą. Nu toksai, įsivaizdavau, kad bus biškį šiltesnis gal tas vanduo. Geras, okei, iššokau į patį šilčiausią, paskiau galbūt pabandysim šalčiausią. Gail, kad nėra temperatūros, nu bet toksai, kambariaus temperatūros vanduo atrodo. Aš kažkaip galvojau, kad čia bus belekiek daug žmonių. Bet dabar šitą vieną moteris tik tabau. Dabar jas vienas pats. Šiaip visai įdomi patyris nusimaudyti boržomi mineraliniam vandenį. Jeigu būčiau pirmasis šiandien tam basein, tai gal ir atsigerčiau dar. Malonus visai tas vanduo. Pabandysim dabar biškį vėsesnį ir paskiau patį šalčiausią. Gerai, tas nebuvo itin malonus. Pabandom patį šalčiausią. Jeigu paklaustumėt, ar šalta laukia, tai labai. Ir kudir persirengiams ir tik to laukia. O, nu čia failį iš tikrųjų buvau pasimaudyti. Didžiausias minus laukia tas persirengiams, bet nieks, taigia, čiuk persirengi. Parėjau vėl iki vandenoką, prisipilam. Aš šiton vandenį geru sakau, kas merd, bet pasirodo unsa ir tor smirdėti. Nes tiesiog kaip unsa karšts partek, ten kažkoks dujis išsisker. Tai kaip tas vanduo būtent išbėga iš to čiaupo, tas kvaps toks dujų ir atsiranda. Grina kiaušinių kvaps. Tai čia pasirodo normal, tiesiog toks dujų kvaps. Atvariau tokį šitą vietelį. Bandysim pasimti sriubelis ir chinkalių. Do you have chinkalių? This is price for one, yes? One. This is one, yes? So I need how much? Minimum 5. 5, okay, I take 5. And do you have soup? Do you have харчов? Okay. Thank you. Yeah, finish. You can take. Chinkaliukai. Toki didžios. Paragaujam? Да, здравствуйте. Алло, вы говорите по-русски? По-английски? По-грузински? Čia turėjo būti daug skanaus vandens, bet ano neradau.
Davai kabinam antrą, bet net neįsivaizduoju, kad reikės visus suvalgyti. Šiaip iš tikrųjų žiauriai valgyti norėjau, tai žiauriai skaniai ir kapoju. 10 iš 10 šiuo metu. Čia iš tikrųjų tokie kaip ir koldūna, tiesiog didelį koldūną. Na ir aišku, tas vandenuks vidau. Iš tikrųjų, aš čia dabar norėčiau šaukti iš džiaugsmo ir kaip skaniai valgau, bet biški per daug žmonių ir per maža patalpa. Tai elgiamės kukliai. Tai šūkauti nelabai noriu, bet norėčiau šaukti. Jas, kaip skanu! Vau, belė kiek skaniai pavalgiau. Tos ribos net nesugebėjau viso suvalgyti, nes bijojau, kad veids hinkaliams nebeliks. Pažiūrėkit šitą vietėlį. Imereti kafe. Rekomenduoju. Absoliučiai. Iš viso mokėjau tik 23 larius, kas yra 7 eurą. Už 7 eurus tiem skaniai pavalgiau. Eina savo. Tai čia tam pačiam Boržomį nieko gero daugiau ir nebėra. Visa esmė tai ten to buvo vandenokai įsipilti. Pas monis jau yra 4 valandą vakar. Tai iš to Boržomiaus niekur jau nebevažiuosiu. Pasilieksiu šį naktį čia, pasiimsiu viešbutaną. Nes dar vėsas viduosiks neditins, tai reikia prisėsti kažkur, kad būtų stalas. Tai šiaip visai smagu čia to Gruzijų. Aišku, dar labai daug niekur nebuvau, tiesiog Batumi ir dabar čia Boržomį. Pakeliau net nelabai kažkur buvau sustojęs. Bet vis tiek, ką bebūtų, po biškį judam link Azerbaidžano. Tai jo svarbiausias dalykas, kad mano mylimiausias pasatoklis pomidorčiks Volkswagenizeris. Svarbu, kad nesiožiautų, važiautų, viskas būtų gera ir lėksiam tolyn. Viskas, aš jau atkeliavau į savo miegamai. Šią naktį čia miegosiu 14 eurų. Viskas, čia jau prie kompo. Ir čia mano lauks. Visai jaukiai, pigiai, prie pat Boržomiaus. Tai aš jau su jumis čia ir atsisveikinsiu, aš dabar darbuotis. Tai ačiū jums, jeigu pažiūrėjot visą video iki pat galo. Munė yra garbė. O jeigu jau pažiūrėjot iki pačią galo, tai paspauskit laiką, parašykit komentarą, pasidalinkit su draugu. O mes susitiksim už keletas dienų, tikiuosi kažkur netoli Azerbaidžanino. Iki.